Čia buvo vieni iš finalų tarp garsiojo, ta prasme, tarp Žalgirio ir CSKA, tie legendiniai finalai. Ir man pavyko patekti į tas varžybas, kadangi mano teta, mamos labai gera draugė, jo dirbo kokiai nors bazėj ir kaip tais laikais gavo porą bilietų, man atrodo, ir žinau, kad mes kažkokiu tai būdu įėjome tryse, ten su to dėdė ir ta prasme, koks ažiotažas buvo ir taip toliau, turbūt čia niekam pasakoti nereikia, nors dabartinė karta turbūt sunkiai atsimena, ką reiškia finalas Žalgiris CSKA tuo metu ir atsimenu, kad mes kažkaip tai ten patekome, vėlgi kažką ten turbūt praeinant įkišo į ranką kontrolieriui dėdė, tai žodžiu susispaudė, dar tada kėdės netokios buvo kaip dabar sporto halėje. Ir žiūrėjome vienas iš tų rungtynių, kurias, jeigu gerai pamenu, pralošė Žalgiris. Emocija prasidėjo nuo įlipimo į autobusą Jonava-Kaunas, kai su autobusu davažiuoti iki Kauno ir ten mane turėjo pasitikti. Tie žmonės, su kuriais aš ėjau į varžybas, tai aš, ta prasme, autobusas tas skriejo žaibiškų greičių į Kauną ir man taip atrodė ir taip toliau, aišku, emocijos kosmosas, nes ten kažkiek tai mum jau tuo metu mano treneris tuometinis Jonavoje Rimas Grigas pasakodavo, ten visas ta situacija, aišku, mes žiūrėdavom per televizorių ir taip toliau, bet gyvai, kaip atėjome išlipę iš troleibuso, jau ėjome link halės, tas, kaip dabar atsimenu, tamsiai apsirengusių žmonių būrys, nes tuo metu spalvinė gama pas mumis būdavo tokia labai jau, sakykime, skurdoka. Gal patys atsimenat, kaip rodo senus laikus ir viduje žmonės, tai taip kitos spalvos nei ten kokia pilka juoda sunkiai pamatysi ir taip toliau. Tai ta tokia masė žmonių, kažkas tokio. Širpuliukai ten ėjo, nežinau, turbūt nuo tos dienos, kai sužinojau, kad pateksiu tas varžybas ir iki to, kai po rungtynių stovėjau, dabar dar atsimenu prie to praėjimo, kur po to pats daug metų vaikščiojau ir laukiau autografų ir gavau vieną iš amžinatilsį Čivilio, tai mano diena buvo.